Žalgirio gerbėjus su nuostabia pergalė iš Stambulo. Na, tikrai jau vienu rungtyniu metu atrodė, kad pergalės iškovoti tikrai jau niekaip nebepavyks. Minus 7 po žvėriško Williamso dėjimo ir likus minutį 45 sekundėms turbūt jau net didžiausi optimistai nebegalvojo apie pergalę, bet na, stebuklas nežinau, bet jeigu ir stebuklas, tai vardu Marius Grigonis turbūt taip reikėtų sakyti. Na, Žalgiris turbūt atidavė tai, ko nedavė antradienį. Tas geras emocijas ir tą tokį stebuklingą įsigelbėjimą, na, kurį vėlgi per savaitę mes gaunam kaip porciją gerų emocijų. Skaičiavom vieną pergalę ir ne per tą dvigubą savaitę, tai jinai ir yra. Tikrai taip. Na, bet visumoje net ir nepaėmus tos paskutinės minutės ir kada Žalgiris net ir pralaiminėjo, atrodė kritišką persvarą. Aš sakyčiau, net ir ruošiausi pasakyti, kad Žalgiris nežaidė blogo krepšinio. Būtent. Žalgiris žaidė gerą šachmatų partiją, kur truputėlį vėlavo su ėjimais, bet ėjimai buvo visiškai geri, visiškai logiški. Tiesiog Fenerbahčė turi savo gretose daug labai gerų žaidėjų. Ne du rykius, ne du bokštus, o daugiau šiek tiek. Daugiau ne? Turi ir karalienių, turi ir kitų figūrų, bet be abejo, na, valeta ir tas, sakyčiau, tikėjimas netgi pergalė šiandien padarė, na, didelį stebuklą. Žalgirio iš tikrųjų visų rungtynių metu labai neblogai veikė, matėm, nebuvo jinai dažna, bet tas spaudimas veikė ir jisai tikrai davė nemažai naudos. Ir ypač, aišku, galima sakyti, kad na, jisai sužaidė vieną iš lemiamų rolių paskutinėmis rungtynių akimirkomis, kai buvo perimtas kamuolys, Heiso 2 taškai su pražanga ir tai buvo vienas iš tokių kertinių momentų. Iš tikrųjų, Žalgiris nenaudoja nuolatos to spaudimo, neleidžia komandai prie to prisitaikyti, bet kada panaudoja, jis būna be galo efektyvus. Ir man iš tikrųjų labai keista, kodėl prieš tą spaudimą būtent Betomė gavo kampe kamuolį ten, kur yra ne pats nepatogiausias turbūt plotas aikštelės. Ir tada perdavimas į rankas, be abejo, du taškai su pražanga yra iš tikrųjų, na, ir taktinis, ir techninis pasitenkinimas visapusiškas. Aš Arūnas Jasikevičius dabar kaip tik kalba ir sako tikrai, kad pagrindinis planas buvo laikytis visiškai šalia, sakė, kad nebuvo, dar nėra galbūt patenkintas geriausiu savo žaidimu, dar nėra tikrai patenkintas tuo, ką pademonstravo jo komanda, bet sakė, kad galėjome bandyti pasinaudoti tuo, kad Fenerbahčės ekipa vis tiek spaudžia tam tikras spaudimas, jis yra didesnis šiai komandai ir turbūt jisai tik dar labiau padidės, ar ne, po šio pralaimėjimo iš 6-1. Čia jau galima pamastyti, kad galbūt Šarūnas Jasikevičius laisvina savo mokytojo net ir vietą, arba bent jau pradeda klibinti smarkiai kėdę. Galbūt ruošia savo vietą ateičiai. Ir tai nebūtų visiškai nuostabu, bet apie spaudimą mes matom požymius, tai yra minus 10 pramestų baudų metimų. Mes matom Kaliničių, kuris negali visiškai nieko įmesti. Na, visiškai atrodo ne ta žaidėjas. Tikrai mes matome tokį patyrusį žaidėją, kuris atrodo šalta kraujas, kaip Ali Muhammedas, kuris meta ne savus metimus, net ir Kostas Luka, kuris nejaučia dar to žaidimo. Na, iš tikrųjų, tai nekalbant jau apie Loverną ar kitus, be abejo, jie galbūt patys save įsivarė į tokią, na, sakyčiau, sunkią psichologinę situaciją, o Žalgiris be abejo, kuo pasinaudojo, tuo ir džiaugiasi šiandien. Stambule nugalėti Fenerbahčę su 18 klaidų. Visų pirma, reik paminėti šį, na, beprotiškai didelis skaičius ir tie Šarūno Jasikevičiaus žodžiai, kad nežaidė komanda tikrai dar idealiai ir dar esam toli nuo to žaidimo, na, tikrai nėra iš piršto laužti, nes su tokiu skaičiumi klaidų, na, žaisti net ir prieš daug silpnesnės komandas yra sudėtinga ir čia turbūt irgi pasako, kad šiandien turbūt jau ko, bet to noro, tos kovos, to fiziškumo, tai tikrai Šarūnas Jasikevičius čia jau šį kartą pirštų besti nebegalės ir reiškia, kad išsireikalavo, ar ne, per tuos galbūt ir viešus pasisakymus, per kritiką, turbūt ir per individualius pokalbius matom, kad išreikalavo kontakto, išreikalavo, na, tokio, sakykime, žvėriškumo komandoje. Savo ir šiandieną mes matėm, kaip lydiai lupusi ten su Veseliu, tai atrodė, kad jau abu galima buvo išvaryti trečio kėlinio galbūt vidury. Na, turbūt dar svarbiausias dalykas garantavęs šiandien tą didelę sėkmę, kad Žalgiris beveik nekartojo tų pačių klaidų iš eilės.
Ir tai iš tikrųjų neleido Obradovičiui būtent primesti savo tos stipriosios pusės, tai yra skaitimo, kur yra jų pranašumas. Jeigu, tarkim, labai svarbiam epizode Žalgiris klydo toj sistemoje, kada žaidžius Lukas su Datome popauta ir Datome meto laisvas, antrą kartą Žalgiris to padaryti neleido. Jeigu jie izoliavo Williamsą ir leido jam žaisti vienas prieš vieną du kartus, tai lemiamų metu to neleido padaryti ir priversti būtent Janą Veselį mesti tokį metimą neparuoštą, irgi yra žalgiriečių gynybos nuopelnas, ką iš tikrųjų Žalgiris privertė tikėti daryti. Dar taip galvojame apie rungtynių žaidėją, turbūt visų rungtynių metu jisai buvo pakankamai aiškus, Nando De Colo, ar ne, atrodė 29 taškai, tikrai puikus žaidimas, 4 taškai iš 5, 6 taškai iš 9, na ir tikrai nuostabus prancūzo pasirodymas, bet dabar jau turbūt rungtynėm pasibaigus, pergalė iškovojus kauniečiam, tai galima sakyti, kad Marius Grigonis rungtynių pabaigoje atėmė to rungtynių žaidėjo titulą iš savo labiau tituluoto ir vyresnio kolegos. Ir dar neįtikėtinas iš tikrųjų dalykas, kad tokio kalibro žaidėjai taip ima birėti per pusantros minutės ir auganti komanda taip ima stiprėti per tas pusantros minutės, išlaikydama tą tikėjimą, mažinti ir būti kiek galima arti ir susikurti savo šansą smogti paskutinėje atakoje. Aš jeigu neklystu, Žalgiris tik tai vieną vienintelį kartą ir pirmavo turbūt rungtynių pabaigoje, nebent pradžioje mes kažką tai pamiršom, bet didžiąją rungtynių dalį, galim sakyti, kad Fenerbahčė laikė kontrolę savo rankose. Taip, visą laiką Žalgiris buvo ta komanda, kuri kvepavo į nugarą, mes matėm, buvo ir išlyginę santykį, bet vėl mes matėm, kad na, tikrai šiandieną labai gerai įvardinai, kad tai buvo tokia šachmatų partija ir daug kartais kalbama tai gana banaliai, bet šiandien tikrai tas buvo akivaizdžiai matyti, nes ypač po minutės pertraukėlių labai keisdavosi komandų žaidimai. Matėm Šarūnas Jasikevičius vienu metu paima minutės pertraukėlį, esant minus 7 ar minus 8 taškam iš karto įkrenta 2-3 taškiai, gerai paruošti metimai. Tik ten matėme prisivijo žalgiriečiai iš karto, Želko Obradovičius minutės pertraukėlį, po jos iš karto labai gerai pastatyta Veselį užtvarą ir Datome pelno 3 taškiai. Tai matėsi, kad na, labai treneriai gerai reaguoja vienas į kitos sprendimus ir manau, kad apie šias rungtynes turės ką susitikę po to jau neoficialiai galbūt ir pakalbėti ir panagrinėti. A tu manai, kad tais vakare kažkur tai aptarti to rungtynio? Aš manau, kad turėtų vis tiek kažkokia tai vyno taurė viena kita įkrist. Aš manau, kad Fenerbahčio strategas yra be galo nusiminęs ir yra tikrai tam tikroje desperacijoje. Tai prašys patarimų. Prašys patarimų iš Aro galima gauti, bet kalbant apie tą šachmatų partiją, man iš tikrųjų į akis krito, tai yra rotacija mažai žaidėjais ir rotacija aukštai žaidėjais. Tai yra per Williamsą, Datome ir Janą Veselį turbūt nepasiteisino. Tai žaidimas su Datome ir jisai ilgą laiką praleido nuo atsarginių žaidėjų suolo. Williamsą aš laikyčiau vis tiek nesisteminių žaidėjų ir jis geriausiai jaučiasi, kada jisai paliekamas erdvėje vienas prieš vieną. Tai jis dar kartą įrodė, bet na, Žalgiris iš tikrųjų ir su tuo susitvarkė. Šiandien dar turbūt sakyčiau, kad Perezo tikrai toks pozityvus pakankamai žaidimas, ypač rungtynių pradžioje. Ir tai kažkiek eliminavo, na, smarkiai eliminavo, sakykime, net nesužaidė nei vienos sekundės Lekavičius, nepasirodė šiose rungtynėse, bet eliminavo galbūt labiau pranašumus, kurie galėjo tikrai kilti taip prieš Lekavičių, nes na, tiek Slukas, tiek ir De Colo gali tikrai labai smarkiai atakuoti Lekavičių ir na, būtų sudėtingai ir iš karto tu išleisdamas Lekavičių netenki galimybės, kurią tu tarkim turi su Vokupu keistis ginamaisiai su Lekavičium, tu to iš viso netenki. Tai sakyčiau, kad Perezo tas galbūt ne tiek, kad na, kažko labai įspūdingas pasirodymas, bet tiesiog solidus žaidimas, vidutiniškai, galbūt jo lygiui vertinant ir geras žaidimas, jisai, sakykime, davė tikrai daug pozityvo na, tame visame tokiame globaliame Žalgirio kontekste rungtynių. Ja, Peresas, iš tikrųjų, reikia pripažinti, buvo šiandien geras žaidėjas ir padarė daug reikalingų dalykų, nors jį perverinti čia ir kaip pagrindinį na, kažkokį tai atakų organizatorių, ne, kuris faktus kontroliuoja negaliai, viskas atiduota buvo Tomui Volkupui, kuris tikrai kuris antroje rungtynių pusėje labai solidžiai sužaidė. 5 rezultatyvus perdavimai, galbūt nebuvo toksai taip, ir aktyvus atakoje. Ir kamuoliai perimti, ir vadovavimas, ir įmestas tritaškis laiku. Tai iš tikrųjų Volkupo eilinį kartą nuopelnai dideli.
Dėl Luko Lekavičiaus aš netgi pasakyčiau, kad nebuvo leista, nors prašėsi vienu metu, kad galbūt ir galėtų jisai pasirodyti aikštelėje dėl rotacijos, dėl keitimosi pick and roll'e. Ir čia manau, kad Lukui tikrai nebuvo vietos galimybių, nes na, su jo ūgiu iš tikrųjų būtų Obradovičius labai galbūt ir greitai ieškojęs kaip nubausti. Aš dar išskirčiau labai Zeką Lydį, galbūt per mažai apdainavom šiandieną, beveik 30 minučių žaidė, jie kartu su Grigoniu praleido daugiausiai minučių aikštėje ir Zekas Lydį ne tiek buvo ir labai atakoje naudingas, pelnė 16 taškų ir taip drąsiai žaidė, buvo ten ir klaidelių, aišku, bet jų niekada neišvengsi, bet man labai paliko didžiulį įspūdį jo tokia, na, kovinė dvasia, matėsi labai daug idėjų ir fizinio darbo ir tokio galbūt ir nešvaraus darbo į suprato matyt, kad teisėjai leidžia kontaktą iki tam tikro lygio ir tam tikros epizodos, ypač be kamulio, jis tikrai buvo leidžiamas pakankamai aukšto lygio, sakyčiau, tas kontaktas. Ir būtent lydiai, sakyčiau, atlaikė po krepšių tą jėgą, ypač Lendeilų iškritus dėl 5 pražangų, kuris gal ir nebuvo šiandieną. Toks įspūdingas kovo, būtent tose kovos momentuose, tokiuose ne vienas prieš vieną, tai Zekas lydiai šiandieną, na, sakyčiau, irgi vertas geriausių žodžių ir plus ta paskutinė ataka, kurioje irgi jisai puikiai apsigynė prieš Veselį metimą, kuris, na, buvo nors ir iš patogios situacijos, bet na, buvo visiškai netaiklus. Aš visiškai pritariu dėl Zeko Lydijaus, kuris šiandien buvo tas varikliukas, kuris draskė gynybą, kuris buvo labai aktyvus, ginantis, kuris draskė varžovo gynybą, bet ir Heiso negalėčiau iš tikrųjų nuvertinti, kurios žaidė du svarbus tritaškiai, pataikydamas iš toli. Ir galų galia tie du taškai su pražanga irgi vietoj ir laiku. Tikrai taip. Na, o kalbant apie teisėjus, apie tą pasirinktą teisėjavimo pobūdį, kada leidžia iš tikrųjų tau, aš galvoju, kad geri žaidėjai prie to prisitaiko ir nereikia ieškoti kažkokių tai priežasčių, dėl ko sušvilpė ar panašiai. Nors man vienu metu atrodė, kad Jovčičiui, Serbijos teisėjui, kažkiek galbūt Obradovičius bando tos įtakos padaryti. Buvo keletas tokių abejotinių sprendimų, galų galia ir ta nesportinė pražanga. Man atrodo, ten greičiausiai nesuveikė vaizdo peržiūrų sistema, nes mes matėme pakartojimą, jinai rodė, na, kažkokius tai kubelius ir tikrai ne tai, ką turėtų rodyti, ir akivaizdu, kad peržiūrėję normaliai, aš manau, nebūtų skyrę tokios nesportinės pražangos Perisui, kur, na, jos net iš arti nebuvo, tikrai. Jo, bet iš tikrųjų rungtynių teisėjai tikrai nesuvėlė. Man atrodo, kad nugalėtojas šiandien buvo išaiškintas tikrai tas, kuris ir tikrai nugalėjo. Taip, davė išaiškinti žaidėjams. Todėl, na, aš manau, kad dar viena gera pamoka, kaip Eurolygoje yra teisėjavimo, kokios taisyklės yra. Ir prie to reikia tie, kurie to nematė, Lendeilas arba Peresas, reikia prisitaikyti. Galime pasakyti, kad Žalgiris tampa jau tokių favoritų budelių, galima sakyti. Na, nubaudė namuose Realą, pergalė prieš Fenerbahçe. Aišku, nesmagu prarasti taškus prieš Zenitą namuose, bet na, kai iškovojo tokias pergalės, jeigu minėjome, kad Realo pergalė mums įnešė daug pozityvo, tai turbūt pergalė Stambule prieš Fenerbahçe, kuris, aišku, irgi yra tikrai šlubuojantis, na, tikrai, sakykime, dar duoda pakankamai nemažai tokio pozityvo ir žiūrint į ateitį, manau, kad ir žaidėjams gali užauginti na, sparnus, tai tikrai, nes iškovoti tokias pergalės matėm ir Grigonis ir visi labai užsivedę, buvo labai tokia reikalinga pergalė, ypač po kluptelėjimo namuose prieš Zenitą, kuris nebuvo planuotas. Be abejo, tokia pergalė, kai tu perlauži rungtynes, jinai gali labai stipriai pakeisti darbą, labai gali pakeisti požiūrį, labai iš tikrųjų verčia patikėti kai kuriais dalykais, tikėti, kad apskritai galima nugalėti, net atrodo ir beviltiškoje situacijoje. Na, vieną dalyką, kurį iš tikrųjų man taip norisi dar prisiminti, tai Jankūno tą nuolatinį ieškojimą, kaip tos naudos daugiau komandai duoti, kaip iškrapštyti vieną kitą pražangą, ir netgi atrodė, kad tarp Veseliai ir Jankūno yra tam tikras konkursas, kuris daugiau parodys to spektaklio, kas yra šiandien iš tikrųjų, na, įdomu, gražu, ir man atrodo, kad
tas, kas stebė, na, mėgausi. Taip, ir Jankūno dar vienas solidus pasirodymas per 14 minučių 9 taškai surinkti, 6 atkovoti kamuoliai, 11 naudingumo balų. Taip, galbūt gynyboje matėm ir buvo keletas klaidelių, galbūt su Lavernu ten matėme, nebuvo atstovėta, bet na, negali norėti, kad veteranas viską idealiai darytų ir tikrai Jankūnas, sakyčiau, na, savo produktyvumu, kiek jisai praleidžia laiko aikštelėje ir kiek duoda naudos, tai tikrai yra na, žavu žiūrėti, kol kas ir Šarūnas Jasikevičius, manau, savo veteranui, na, kažkokiu tai... Tik gerų žodžių turbūt galės pasakyti po šių rungtynių. Ir visgi norisi dar grįžti, džiaugti Žalgiriu be ribų, be visą naktį galbūt ir iki kitų Eurolygos rungtynių. Tai viskas tvarkoja. Bet pagalvoti, o kaip Fenerbahčė lips iš šitos? Be abejo, tai yra jų problema. Čia jau jų problemas. Šaras sakė, dėl jų mažiausiai reikia jaudintis, bet stebint iš tikrųjų... Tokį patyrusį trenerį, turint tiek daug gerų žaidėjų, turint tokius charakterius, aš iš tikrųjų na, negaliu iki šiol suprasti, kaip jie atsidūrė tokiam dugne. Ar tai yra dugnas, ar jie ir toliau barstis taškus. Na, sunku įsivaizduoti. Aš net ir atvirai pasakius pagal šios dienos rungtynės, to didelio potencialo, na, nepamačiau, per kurį žaidėją tu tą potencialą galėtum šiandien įvardinti. Aš sakyčiau, kad man Fenerbahčė mažiau patinka vien dėl to, kad viskas labai, sakykime, vieno žmogaus rankose yra. Viskas yra Dekolo rankose. Anksčiau man Fenerbahčės komanda tuo ir žavėdavo, kad kiekvieną kartą galėdavo iššauti kitas visai žmogus. Turėjo galbūt 2-3 lyderius ir daugiau tų lyderių būdavo, bet na, tu nežinodavai, iš ko tikėtis. Dabar viskas yra atiduota, galima sakyti, Nando Dekolo rankas ir tas kažkiek tai man atrodo, kad na, tai nėra ta žaidimo filosofija, kurios pastaraisiais metais laikydavosi Fenerbahčė. Tai man atrodo, tampa labiau nuspėjama, galbūt tai tik sezono pradžia, galbūt įsižais kiti, matėm ir Sluko šiandieną gerų ženklų ir Kaliničius, tikrai nežais taip blankiai visą sezoną, akivaizdu, pridės dar ir kiti žaidėjai, tas pats Derikas Viljamsas ieško savo vietos komandai ir tikrai po truputį ją ras, galbūt Janas Vesely irgi atneš daugiau Muhamedas Ali, na tikrai yra potencialo, bet kol kas žiūrint iš tos tokios simpatiškosios pusės, tai man Fenerbahčė praėjusių metų kelių sezonų komanda buvo tikrai daug malonesnė akiai. Tai tu nori pasakyti, kad imsim ir Kaune Fenerbahčė, taip? Aš manau, kad taip, antrame turėtai antrame rate, tai čia iš vis nebus problemų, bet dabar koncentruokime turbūt į kitą savaitę atvyksta, na, tokia, sakykim, sužvėrėjusi Barcelona, dar kol kas bent jau nepralaimėjusi, kaip susiklostys šio vakaro rungtynės su Armani dar negalime pasakyti, bet na, bet kokiu atveju viena iš Eurolygos favoričių labai smarkiai paploninusi piniginę ir labai smarkiai atvėrusi ją vasarą. Ir sakyčiau, kad prieš Barceloną, jeigu laimėjome prieš Realą namuose, kodėlgi neįveikus ir Katalonų, ar ne? Aš iš tikrųjų tik tai to ir linkiu ir laukiu ir manau, kad Žalgiris po tokių pergalių iš tikrųjų eis dabar kaip, na, bent jau ne favoritas, bet galintis rodyti puikų krepšinį. Taip, Fenerbahčės komandai palinkėsim, kaip sakant, tvirtybės, o Žalgiriui ir žiūrovams palinkėsim gerai atšvesti. Savaitgalis, mėgaukitės juo, mėgaukitės šią puikią pergalę, o mes susitinkam laidoje karštom pėdom lygiai po savaitės, kaip ir jau minėjome, Kaune svečiuosis Barcelona, pirkite bilietus, nors ne, jau nebepirkite, ateikite į baro Lyris, nes jau Kauno arena išparduota, nebent iš juodosios rinkos galėsit nusipirkti bilietų, bet kainuos brangiai, tai geriau ateikit į barą, pakalbėsime apie krepšinį, o kas negalėsit, susitinkam prie 15 min ir YouTube platformų, taigi gero savaitgalio visiems, iki.